Best4 Soil anaerobinis dirbožemio dezinfekavimas – praktinė informacija. Kas tai ir kaip jūs galite tai pritaikyti? ADD žingsnis po žingsnio. Sveiki, mano vardas Lenardas. Esu Wageningeno universiteto įsikūrusio Nyderlanduose mokslininkas. Aš jūs informuosiu apie anaerobinį dirbožemio dezinfekavimo metodą, sutrumpintai tiesiog ADD. Kitame Best4 Soil vaizdo įraše pateiksiu informacijos apie ADD privalumus ir trūkumus. Kas yra ADD? Terminas ADD reiškia anaerobinį dirbožemio dezinfekavimą. Tai metodas, kuris sukuria anaerobinės sąlygas viršutinėme dirbožemio sluoksnyje. Dauguma patogenų ir nematodų nesugeba išgyventi tokiomis sąlygomis ir todėl žūsta. ADD metodas buvo sukurtas Nyderlanduose ir Japonijoje remiantis pastebėjimais, kad ilgesnį laiką užlietas ar dirbtinai užtvindytas dirbožemis buvo mažiau užkrėstas dirvos patogenais ar nematodais. Šis poveikis paaiškinamas deguonies trūkumu dirbožemiuose. ADD yra būdas sukurti anaerobinės sąlygas dirbtiniu būdu, taip pat ir tokiose dirvose, kur praktiškai dirvų užlieti neįmanoma. ADD yra vienos tonos šviežios augalinės medžiagos, žolės ar žaliosios trąšos, paskleidimas į vieną hektarą vienam dirbožemio centimetrui. Įprastai 40 cm dirbožemio sluoksniui įterpiama 40 tonų žaliosios trąšos. Dirva turėtų būti drėgna arba sudrėkinta. Dirbožemis uždengiamas nepralaidžia plėvele. Atsižvelgiant į tai, kokius tikslinius organizmus mes norime sunaikinti, uždengtas dirbožemis turėtų būti laikomas mažiausiai 6 savaitės. Kiekviena šviežia augalinės kilmės medžiaga yra tinkama anaerobiniam dirbožemio dezinfekavimui. Tai gali būti šviežiai nupjauta žolė arba ką tik nuskintų kopūstų likučiai. Būtina sąlyga, kad jie būtų švieži. Šiaudai, dumblas ar kompostas netinka. Geriausi rezultatai gaunami smėlingoje dirvoje. Tuo tarpu sunkesniuose, molinguose dirbožemiuose rezultatai gaunami įvairesni. ADD gliukozinolatai nėra naudojami. Norint gauti patikimesnius rezultatus sunkesnėje dirvoje, reikėtų naudoti specialius produktus, kurie skirti pakeisti augalinę medžiagą. Labai svarbu gerai paskirstyti organinę medžiagą 20-40 cm dirvos gylyje. Kuo smulkesniais gabaliukais susmulkinta medžiaga, tuo lengviau juos kolonizuoja bakterijos ir tuo pačiu greičiau sunaudojamas dirvoje esantis deguonis. Dirbožemio drėgmė turėtų siekti maksimalią dirvos talpą, kad būtų suaktyvintas didžiausias dirvos organizmų kiekis pajėgus sunaudoti organinę medžiagą ir deguonį. Papildomam deguonies patekimui į dirvą išvengti naudojama oro nepraleidžianti plėvelė, kitaip VIF. Dirvos organizmai sunaudoja visą deguonį. Dėl šios priežasties bakterijos, kurios būna aktyvios tik anaerobinėmis sąlygomis, dauginasi ir tampa dominuojančiomis. Bakterijos gamina ir išskiria visų rūšių toksiškus komponentus, pavyzdžiui, lakiąsias riebalų rūgštis, kurios yra nuodingos daugeliui parazitų ir ligų sukėlėjų. Kaip plėvelėje atsiranda skylės, pavyzdžiui, dėl laukinių paukščių, jos turėtų būti nedelsiant sutvarkomos. Nors tai ir nėra pats lengviausias metodas, bet jis pakankamai efektyvus. Norėdami daugiau sužinoti apie šio metodo efektyvumą, jo privalumus ir trūkumus, pasižiūrėkite trečią vaizdo įrašą.